Labas rytas, kolegos, ūkininkai, agronomai ir šiaip žemės ūkiu besidomintys žmonės. Pakankamai ankstyvus, kaip šeštadienį rytas. Maža šalnelė iš ryto -1,5 laipsnio Kauno rajone. Jaučiasi tas pavasaris, iš tiesų jaučiasi vien tai, kad pravažiavus pro Akademijos miestelį matosi jau labai stipriai ir beveik visos pasistačiusios ką pasėsi parodos palapinės, reiškia kitą savaitę tas oficialus pavasario atidarimas įvyks ir ten. Laukose pavasaris jau prasidėjo, šiandieną daug apie turbūt praėjusią žiemą ir praėjusį rudenį diskutuoti gal ir neverta, visi mes matėm, koks jisai buvo. Labai dideli skirtumai ir su kolegomis, su agronomais diskutuojam, su ūkininkais, kad visgi tokio pavasario, koks yra šiais metais, dar turbūt ir nesame turėję. Yra panašumų galime tikrai surasti, nes sausio mėnesio gale, sausio 31 dieną stovėjome laukose, išėjom tiesiog pasižiūrėti, nes pakankamai įdomiai atrodo, kai nesustojusi vegetacija, labai panašus scenarijus į 20 metus. Ūkininkai sako, pažiūrėkit, gal taip turėsim vaizdelį ir pavasarį. Vis dėlto vasaris ir kovas parodė savo tokius dantukus ir ta žiema, šaltos žiemos ranka groblėta atėjo į Lietuvos laukus. Nebuvo jinai tikrai pikta, ta žiema kaip visą laiką įdomi, kai kur nuo -14, kitose regionuose net iki -21, tiesa be vėjo, ne? Pernai Latvijos šiauriniam regione ir Estijoje buvo -23 su vėju, ten nieko neliko, mes turėjom ant plikos žemės, pašalusios, ant sustojusios vegetacijos jau, kadangi pradėjo šalti palaipsniui, tos -14, -16 didelio vėjo nebuvo. Antžeminė dalis pavirinta, ne? Kai kur ankstyvose jos žeminiai kviečiai, jau sėjos žeminių kviečių turim tai nuo rugpjūčio 15 iki lapkričio 22 dienos sėjos ir jos jau teko visus pasižiūrėti bent po 2 kartus. Teko pabuvoti jau pietiniuose Lietuvos regionuose, teko ten Alytus, Šakiai, Vilkaviškis, Marijampolė, visas Suvalkijos, Zanavykų kraštas, Kėdainiai, Vidur Lietuva, iki Šiaulių nusibelsti, apžiūrėti ir vertinti pasėlius tarpuose tarp seminarų, kad visą laiką galėtume atnaujinti tą medžiagą ir parodyti tą realų vaizdą, ką matėm būtent jūsų krašte. Prieš tai buvusiomis dienomis savo seminarų ciklą šiais metais pradėjome kaip neįprastai, bet pradėjome nuo šiaurės rytų Lietuvos, pradėjom Kupiškio krašte, kur tiek ilgamečiai, tiek nauji mūsų žmonės kartu su visa mūsų agronomų komanda susirinkom pabendrauti su jumis ir pagalvoti, kaip viskas galėtų būti, nes tas seminaras ir vyko, kaip bebūtų keista, baltas tas seminaras buvo, aplinkui buvo sniego, Kupiškio, Rokiškio kraštas, vieni anksčiau, šiek tiek kiti vėliau turėjo tą sniego, tai buvo ir didžiausi šalčiai iki -18 pliki augalai, kitur šiek tiek buvo pridengti, o nedidelė sniego danga per tas pačias aštriausias naktis. Tai va šiandieną ir važiuojame į šiaurės rytų Lietuvą, kaip ir žadėjau praėjusioje laidoje, kad tikėjomės pasidarysim rudenį vis dėlto, kaip ten tie kviečiai sudygo tose moliuose, kaip ten viskas atrodė. Daug kitų darbų buvo, ne visada tą kamerą į ranką ir pasiema, kad kiekvieną dieną turbūt norisi apie viską diskutuoti, visgi sezonas pernai buvo pakankamai intensyvus, ilgas ir jeigu sakytume, kad ūkininkai ir agronomai pernai rudenį nepavargo, tai meluotume. Žiema praėjo, atokvėpis šioks toks įvyko, pakankamai nemažai nerimo žiūrint į klimatinės sąlygas, kokie esminiai skirtumai lyginant su praėjusiais metais, pernai kai kurios Lietuvos regionus, ten Šilutė, kai kur dar kažkur, užpernai dabar jau gaunasi, nuo žiemos pradžios, ar net nuo rudens, nuo lapkričio mėnesio iki pavasario, ten po 300, po 500 mm kritulių buvo gavę. Praėjusių žiema krituliais tikrai nedžiugino, nei sniego dangos nebuvo didelės, nei kritulių, tai ką mes turim šiai dienai važiuodami per Lietuvą, matome labai gerai pražiemojusius laukus. Dėl antžeminės dalies praradimo nuo 30 iki kai kur 80% žeminiuose rapsuose diskutuoti ir to bijoti neverta, papildomas 15-20 mikros medžiagos tręšimas pagal jūsų planą, jeigu lapai būtų ar nėra. Turėjom tos scenarijus labai gerų ir aukštų derlingumų, kai iš vis plika ten pasikeli droną ir galvoja, kad ten absoliučiai nieko, arčiau pasižiūrėjus viskas atsigaudinėja. Tai nemažai veislių pasižiūrėjom, vakar teko pabuvoti net ir 35 veislių gamybiniam bandymė, ten susėta viskas, kas įmanoma įdomiausio, ką visada stebime į vienus laukus.
Tai tikrai neperėjom taip, kad skersai, nes labai didelis laukas, bet pravažiavom visas, tai matosi, kad visus pražiemojo. Nu, pagal fotosintetinį intensyvumą, pagal veislės parametrus, ne vienos tamsiau žalesnės, kitos šviesiau žalesnės, kaip pavyko sausų medžiagų užsiauginti, kaip būtent tai veislė augimo reguliatorius buvo pataikytas, nes vėlgi intensyvumas kystimas ir kaip mitybiniai komponentai, kurio momentu kiek sausos medžiagos sukaupė, bet režime pražiemojo visus. Tai jeigu pernai matėme kažkokių žieminių rapsų pažeidimų dėl to, kad jie šuto, nes neužšalusios sniego dangos buvo iškritę didesnė, neužšalusios dirvožemio, o ne didesnė šiaudų biomasės, ten striktilinėse sėjose užkrito didesnė sniego danga 2 kartus, kai kur net po 30 ar 40 cm šiaurinėse regionuose ir matėm, kad tas rapsas netolygus. Šiais metais praktiškai ką palikom rudenį, ką palikom sausio mėnesio gale, viską turime, būtent visus augalus. Na, kur ne kur ten, nes stumbrai, elniai, stirnos, ar kažkas tai kokia maža balelė, bet čia jau senos bėdos. Tai viskas pražiemojo. Žieminių kviečių turim irgi nuo, kaip ir minėjau, nuo rugpjūčio 15 iki lapkričio 25 dienos sėjos. Įdomus skirtingi tręšimai. Vėlgi, pavasaris drėgme nedžiugina. Daugiausiai tematikų turbūt klausimų ūkininkai sulaukėme, tai tikrai ne dėl paslėpto straublio, kur žinom, kad keli ūkininkai išvažiavo purkšti, bet matom, kad dar nestiebų ilgėjimo stadija, radom jų laukose, radom jų per šiltas dienas, nemasiškai nepuolėm bėgti ir purkšti, nes ūkininkai sako, čia mes kuom jau antifrizų purkšim, čia kaip buvo tas prieš tai atšilimas, tai mes ir pasijuokėm, kad reikėtų antifrizą už purkštuvų išsileisti, viską sistemas paruošti, net jeigu su skistom trąšom nedirbam, tas paslėptas straublio purškimas kontaktiniais insekticidais, ar kartu sisteminiais naudojant su pirmais mitybiniais komponentais žieminėse rapsuose, jis gali būti taip, kaip ir praėjusiais metais. Pernai prieš Velykas, po Velykų vieną dieną idealiausias momentas. Kol kas radom vieną kitą veislę, kur jau vyksta stiebų ilgėjimo stadija intensyviai. Nėra tai galbūt ir pats geriausias dalykas. Vat klausimas, ką daryti ten, kai naktį -3 ar -4, dieną +10. Yra vienas kitas paslėptas straublis, važiuoti ar nevažiuoti. Tai vėl, kai kurie ūkininkai išvažiavo. Šią dieną teko bendrauti su 3, kurie patys priėmė tą sprendimą. Aš tuose laukose nebuvau. Asmeniškai pasakė, pas mus daug važiuojam, tikrai gali būti Lietuva įvairi. Ir dirvožemiai mūsų skirtingai šyla, ten, kur vėl sunkesnis priemolis įdienojus į +7, paviršių giliau +3. Praėjusią dieną lengvesni dirvožemiai vakar net ir į +9 buvo iššilę paviršiniuose 5-6 cm. Giliau vėl +3, +4, nieko ten stebuklingo, naktį vėl -2, reiškia, ir paviršių atvėsino. Tai to jaus pasižiūrėsime, sustosime kaip ir praėjusioje laidoje, kuri buvo rudenį. Į Pionieriaus patatys 15 žieminių rapsų laukelį prie pat Via Baltikos, pasižiūrėti, kaip jisai pražiemojo, ir trauksime į šiaurės rytus, į Kupiškio ir Rokiškio kraštus, pasižiūrėti, kas ten per situaciją, nes kai paskutinį kartą ten buvo sniego, tai pavasarį realiai normalios laukų apžiūros dar ir nedarėm. Ko dar turbūt nedarėm kol kas, tai ne taip, kad nevažiavom absoliučiai per visus laukus 100% vertinti, skaičiuotis ir taip toliau žiūrėti, kas ten darosi. Kol kas tokios pirminės apžiūros, pagalvoti apie startinius tręšimus ir apie jų planą. Ką dėrėtų atkreipti dėmesį, jeigu prieš 5 dienas, sakom, nebus įmanoma įvažiuoti, tai šį savaitgalį Šakių pusėje jau ir sėja prasideda. Kai kas į Arimą net, manau, bandys gal važiuoti ir cukrinį runkelį kažkur tais pasėti, nes Arimas tikrai labai gerai galima nusiversti, visus darbus pasidaryti, gal dar ne, su vasarinių kvietukų sėja jau startavome eilę metų, jeigu tik tai manoma, pakankamai ankstyva sėja, gerai išbeicuota, paruošta sėkla, didelis tankumas, 5,5 milijono sėklų į hektarą, ir vieni iš geriausių rezultatų, kai labai dažnu atveju tie vasariniai kvietukai labai stipriai nustebina, ypač po cukrinių runkelių sėjos, jam reikia drėgmės. Tai nebijom tos ankstyvos sėjos nei avižuose, jau turime lengvose dirvose jos padėtos, nei vasarinių kvietukų, kurios jau važiuojam sėti, jeigu tik tai dirvožemis yra subrendęs. Pakankamai nemažai, kur startavome jau su biriomis trąšomis į žieminių rapsų laukus. Tikrai pažįstu ne vieną ūkį, kuris jau ir visą azotą yra atidavęs ir tą daro eilę metų. Šiais metais šiek tiek skaidėme, bet vėl neturim dirvožemio drėgmės, išbarstytas amonio sulfatas priklausomai nuo jos kokybės, per kokias 4-5 dienas be lietaus ant dirvožemio paviršiaus ištirpsta dėl šalnų ir dėl tos dirvožemio esančios drėgmės. Kada jisai bus prieinamas augalam, kada jisai nusės į gilesnius dirvos sluoksnius, tai tikrai nėra procesas, kuris atsitinka per naktį, vėl amonio forma. NH4 jinai ne taip greitai juda kaip nitratinė, ir ta pati sera nėra tokia intensyviai judi. Šiaip amonio ir sieros
tirpumas vandenyje ir įsiskelbimas į gilesnius dirvožemius sluoksnius yra labai panašus, o prie tokių temperatūrų, kai dirvožemiai 5, 7 ar 9, tikėtis, kad amonio forma nitrifikacijos būdu persivers į NO3 ir labai greitai bus įsavinama dirvožemyje, nebus tikrai tas virsmas labai greitas, 3 savaitėlės prie tokių temperatūrų, minimum 2. Kai kurios vėl mokslinės literatūros rašo skirtingai, ir mūsų ta dirvožemio temperatūra nelabai pastovi. Bet vėl, paviršius įšyla, gilesni sluoksniai, matote ir pagal savo kviečius, naujos šaknelės kol kas 4-5 centimetruose, tiek ir yra išlindusios, giliau neina, nes ten šalta. Bet jau kai kuriuose laukose kviečiai aplipę naujos šaknis, ypač pietinėje Lietuvos daly, per 2-3 dienas saulės labai sparčiai viskas pasikeitė, labai sparčiai. Tai viskas lygiai taip pat ir vidurio Lietuvoje. Šį savaitgalį naktį kai kur šalnos, -1, kai kur -3. Daug diskusijų su ūkininkais būtent dėl važiavimo su skystomis trąšomis, su kasu šį savaitgalį, po to sako, kitą savaitę rodo lietų, taip norėtųsi padaryti, birių neturim, nes su biriom tai tikrai tobulas laikas važiuoti tiek ir apsus, tiek ir žeminių kviečių pasėlius, apie normas, vėl atskira diskusija. Bet su skystom trąšom turim kelius ūkius, kurie išvažiavo tiek Suvalkijoje, tiek Kėdainiuose. Turim tas praktikos, jeigu naktį -1 dieną ten iššyla iki +11, +12, tos didelės žalos nėra, bet nėra pats tobuliausias laikas gal dėl to, kad pačius augalus pakankamai džiovina. Ką reiškia džiovina? Džiovina reiškia iš apačios šalta, dirvožemis atvėsęs, dieną +12, +14, kai kur iššyla, bet toks ir vėjas gūsiais +12, +14, naktį šalnelė, tai džiovina, čia kur prieš 2 dienas galvojom, vos išnešėm botus iš tų laukų, tai dabar jau labai sėkmingai važiuojam su kultivatorium prasitraukti, paviršių ten posėlio kažkokį tais ar su lėkštėm prasiardyti, jeigu buvo rudenį dirbta kažkurios tai laukus ten ir važiuojam sėti vasarinius kvietukus ar avižas. Tai taip matosi, kad ir su tuo dirvožemio drėgme viskas taip pat ir su augalais yra. Tai tikėkimės labai daug vilties dedami tą pirmadieninį lietų, kad jisai vėl atstatys kažkokius tai dirvožemio rezervus ir po to jau šalnų nebebus, galėsim pradėti normaliai dirbti. Ar reikia darbus forsuoti? Manau, kad laidos išleidimo metu, turbūt vis tiek dieną, 2 užtruksim, kol sudėliosim tą medžiagos eiliškumą į vieną failą, bet manau, tai bus kažkur tais pirmadienis, aš įsivaizduoju, gal net ir sekmadienį pavyks tą padaryti. Tai bus labai įdomu pamatyti, kaip visgi atrodo tas šiaurės rytų regionas, kurio ir man teko matyti, tai laukia siurprizai pasižiūrėti, kaip ten viskas iškentė tos šalčius. Pietų Lietuvoje viskas valio, salietra, sulfatas, žinoma, labai skirtingomis normomis pagal planus azotinių trąšų tręšimo tiek rapsuose, tiek kviečiuose labai kruopščiai apgalvotus ir apmąstytus per visą žiemos regioną ir periodą pagal labai atskirus laukus ir sėjomainas. Didelės tematikos grūdų kokybėje daug dėmesio skirta tiek žiemos, tiek pavasario metu. Taip pat žiūrim ir į kainas, įdomus tie grūdų parametrai, ten 2 be 12,5 baltymas, ten tempa LST, po to prie LST standartų kitur 8 papildomos grūdų klasės atsiranda, žeminis rapsas, aliejus, skirtingi parametrai nuo 45-48 į viršų, vėl kaip, bet kas įtakoja visus šitus dalykus. Tai daug diskusijų yra apie tas pačias augalų šaknų vystymosi sistemas ir turim tokių, kurie eilę metų taiko praktiką, kurie važiuoja ypač su skystomis trąšomis, kad sako, kai tik įmanoma įvažiuoti, vegetacijos pradžioj net iš vis ne nuo azotinio tręšimo pradeda, o pradeda nuo pakankamai įdomios tokios augalų mitybos, būtent kviečių augalų mitybos per lapus, tam, kad suskatinti augalo šaknis. Sako, ką mes to pasiekėm, šaknis tuomet netaip tingiai auga, nes neturi maisto medžiagų šalia, jos gauna labai stiprią iniciaciją iš viršaus, pradeda važiuoti į šonus, pradeda ilgėti ir tada praėjus kokiam 3-4 dienom važiuojam kartu su skystom trąšom, paduodam kasą ir tada gaunam daug efektyvesnį startą, negu darytume atvirkščiai. Logikos yra, teko man pačiam matyti tą kelis kartus, tenka tuos laukus labai dažnai stebėti. Vėl, tai patys ūkininkai turi labai įdomių ir puikių idėjų ir tas pasiteisina, negaliu sakyti, kad 100%, 3 ūkius žinau, kurie tą daro, jų žinoma derlingumai, rezultatai ir viskas ten tikrai atrodo kiekvienais metais įspūdingai bendram kontekste lyginant su to krašto kitais ūkininkais. Daug įdomių ūkių, daug intensyvių ūkių, daug įvertinimų
labai kritiškų įvertinimų, kokius mes tos vidurkius kiekvienam ūkį ar kiekvienam lauke galime auginti, nes daugumoje net partnerių, su kuriais mes bendravom, jau diskutuojam, kad trečias sėjomaina jau trečias sėjomainos ratas yra į antrą pusę perkopęs, tai tos patirties ir minčių pakankamai nemažai susikaupę per tos metus. Įdomios diskusijos seminarų ir konferencijų metu šiais metais turėjome 4 skirtingose regionuose. Tai labai dėkui tiem, kurie sudalyvavot, su kuriais pabendravom ir kurie pasidalino savo sukauptomis patirtimis. Tai žinote, kad pas mus viskas, kas yra, tai ir visos tos pamokos yra būtent kartu su jomis praeitos. Labai džiaugiamės, kad visi tie žmonės, su kuriais mes bendravom, dalinasi su mumis lygiai taip pat savo sukauptą informaciją, kaip ir mes su jais. Tai nemažai gamybinės patirties. Per žiemą buvo apmainyta tarp specialistų žemės ūkio, o dabar pavasaris vėl naujos išvados, medžiagos ieškojimas praėjusiose istorijose, kol kas net kapstam savo ir būtent klimatinėse sąlygose ir šnekant su žmonėm, kurie jau 30 metų po žemės ūkį braidžia, kad toks įdomus pavasaris, šaltas, sausas, su tokiais minusais taip džiovina, bet žiūrint į laukus taip gražu ir taip intensyviai pradeda užsikurti vegetacija, taip gražiai atrodo tie laukai su tokiu potencialu, nes vėl turim pagrindinį momentą, kuris įtakoja visus galutinius rezultatus, tolygius pasėlius. Suformuota pasėlio tankumą, labai daug dėmesio skirta sėjai, žieminių kviečių, žieminių rapsų, gyliam, kaip viskas atrodė, augimo reguliavimam iš rudens, herbicidų vėl atskiros technologijos, daug šitų diskusijų. Tad šiandieną, manau, važiuojam pasižiūrėti, kaip tas rudeninis agronomo darbas ir ūkininko didelis lėtas prakaitas atrodo po 3 ilgo rudens ir vieno aštrios žiemos mėnesio. Tai geras žiūrėjimo šiandieną. Toks pat formatas kaip ir praėjusį kartą, lygiai tas pats kraštas, manau, kad ne tokiu pačiu eiliškumu, bet kas stebėjote praėjusią mūsų laidą, galėsite atpažinti tikrai ne vieną kitą gražų Lietuvos šiaurės rytų Kupiškio ir Rokiškio krašto peizažą. Tai iki susitikimų tose laukose. Baltas kalnas viską išduoda. Griovys nėra toksai tuščias. Yra to vandens šiek tiek, kritulių, ne fontanai. Esu matęs šitą griovį beveik ir iki viršaus, tikrai ženkliai pilesnį. Per viršų nesivertė, bet tas betoninės dalis pavasarį buvo pasiekę. Tai Pionieriaus PT315 pakankamai greitai startuojantis aukštaūgis hibridas, būtent šitam ūkį vieną lauką, kuris buvo po žirnių, stabdėm net ir 3 kartą augimą. Šitas ir tas gavo 2 augimo reguliatorius iš rudens. Daug biomasės buvo prisiauginęs, su fokusu pasėtas, dirvinis herbicidas pauštas, paberos važiuotas 2 kartelius. Meluoju. 1 kartą, man atrodo, važiuotos paberos, nes paberų pakankamai nemažai. Tiksliai, 2 kartą paberų net nebevažiavom šitoj pusėj, nes absoliučiai viskas buvo uždengta. Tai irgi dar vienas variantas, ką reikia atkreipti dėmesį. Kamera ir agronomo darbo priemonės vienu metu labai. Mažas stovelis. Pasižiūrėsime, kas čia gaunasi su vaizdu, pastačius jį net nesivaizduoju. Termometras. Pasižiūrim, kas darosi giliau. Pasižiūrim, kas darosi tiesiog paprastam mažam eiliniam rapse, neieškant kažkokių tais gigantų. Nes šiais metais tai galima į kataloginių tiek prirauti. Tai stengiamės tos kataloginius, žinoma, įsiamžint gražu ir parodyti. Pasižiūrim į patį lauko tolygumą. Galėsim šiandieną paieškoti ir vieno kito įdomesnio žieminio rapso. Standartinis augalas, kaip pasėlio tankumas, ir nėra jisai išretintas, sėta 40 augalų su fokusu į kvadratinį metrą. Pažiūrėsim, ką mes jų čia turim. Pradėjęs kilti į viršų, nieko, bet baltų šaknų kažkiek yra, vegetacija prasidėjusi, bet per 1,5 savaitės, kas atsitiko, pamatėm, kad ant žeminė dalis šiek tiek pakilo į viršų. 20 cm 2,9 laipsnio. Pažiūrim šaknų zonai paviršiuje po nakties.
Temperatūra krenta dar žemiau. 2,7, o, net ir 2,5. Tai įdomu, kai bus dienojus, ta naktinė šalna stipriai atšaldo net ir virš. Sulfatas šitame lauke išbarstytas yra prieš 4 ar prieš 5 dienas. Jeigu aš neklystu, gal net 2 dienom anksčiau praėjusi savaitgalį. Na, matosi, provėžos važiuotas. Absoliučiai nieko čia nepadaryta. Ne ant pašalusios važiuota normaliai. Galima turbūt būtų čia net realiai ir su kasu važiuoti, bet nesinori su kasu važiuoti, kai naktį buvo -2 ir dar sekančią naktį rodo -3. Tai gražiai atrodo tie patys augalai, jeigu žiūrint. Jeigu tik tai matosi, kiek nedaug tai reikia, kad neturėtų daug didesnius augalus. Reikia tik tai mažo tarpelio, ne kad tai pasidarytų. Tai šiandien nežinau, ar matysime. Vakar teko pasižiūrėti, kur su tempo ir su maestro sieta ir tas tolygus išdėliojimas. Tai visi augalai nulieti kaip vienas, daug daugiau vietos turintis. Tik tai vietos yra automatiškai. Ir nereikia daug, po 10 cm šoną, šoninius ūglius, kur tik tai mato saulės, išleistas tas šaknies storis, iš karto automatiškai 2-3 cm ir augalas visiškai turi didesnį potencialą. Na, didelis skirtumas, diskusijos tarp tankumų. Nėra čia ką jau diskutuoti, gerbimieji, keli mėnesiai kombainas parodys, kad šiais metais buvo geriau. Tik tais, kur šaknelės didesnės, kur vietos daugiau, tas ir augalas automatiškai. Bet ištysės labiau nėra. Tai viskas valio kol kas su žeminiais rapsais. Panašiai šitą veislę visur Lietuvoje taip atrodo. Važiuosim pasižiūrėti, kaip atrodo šiaurės regionuose, bet ten, kur matėm, pražiemojimas panašus. Daug šoninių ūglių iš rudens, ten, kur technologiškai viskas pasidaryta. Paslėptas straublių šiandieną paieškosim kartu. Bet gal kai dienos ir truputėlį labiau atšils, ankstyvas rytas. Dar tik tai šalnas, vos spėja nueidinėti iš laukų. Važiuojam pasižiūrėti į šiaurinius regionus, kaip viskas ten atrodo. Šitam lauke jau šiais metais aš 4 kartą patogu prie Via Baltikos. Gal net ir kokią vėliavą veislės reikės įkalti. Visai neblogai atrodo. Galėsit stabtelę pasižiūrėti ir jūs. Ne, tai ten priekį buvo, dėl to ir klausiu, žinai, nes padaras ir taip ar taip reikės persiporškinėti. Bet laumetru tai pradraskyta taip stabiliai, rudenį kaip ir atrodė, taip ir atrodo. 100% augalų, labai sėkmingai liko. Kuri čia veislė? Šitam lauke. Čia trečias? Pas tave per tos didžiosius šalčius nebuvogi sniego. Po to tik tai buvo. Pradžioj, kai pradėjo šalčiai, dar nebuvo, po to užsnygo, man atrodo, iš kelių ten porą centimetrų. Kada biškai plagėt? Bet irgi, 3.03 jisai biškai lėčiau kyla. Vos tik tais dar pradėjęs semtis į viršų. Ir čia nei sulfatas, nieks nebarstyta, ne? Ne. Kad žemė kol kas šlapia, realiai dirba 2 laipsniai nuo ryto. Bet jau jisai pradeda, žinai, pas tave vegetacijos pakankamai nemažai lapijos yra. Tai trąšas tai važiuojama atidavinėti ir iš karto planuojamas, kad prie pirmo purškimo su vabalais mityba iš karto ir graminicidą vedamas. Nes miežių tai porėdai. Ir neatidėliojam labai baisiai. Kai tik tai bus galimybė. Jo, bet lapijos vis tiek, kilometrinės sėje su tais agresyviais, žinai, prilaikė. Labai pradraskytose vietose. Tai kaip kol kas atrodo, tai taip nebaisiai išvaizdžiai. Iš toli. Taip valiau, o klausimas kitas tik tais, ar nereikės. Po metazomikso Belkaro reikės įdomų perpurškinti, ar nereikės. Bet važiavau, žinok, šitoj vietoj, tai su 10 prikabinama priešais Kupiškį, po dešinį, nežinau, kas tai. Trečia, sėkmingai, kviečiuosi. Nu, tai Normaliai, be dublių, be nieko. Sau ramiai važiuoja. Nu čia taip 10, ta prasme... prikabinama. Tai gyviai, variantinė. Nežinau, kas tai vietoj iš tarptų, bet faktas, kad jau važiuoja. Vakar klausiau priešais.
Jo, tokia šaknų sistema. Bet irgi, žiūrėk, baltų šaknelių nieko mandriai, mandriklas nėra. Vidur Lietuvoje ženkliai daugiau. Čia matosi, kad ant žemynės dalies daugiau šiek tiek lapijos. Šoniniai visi pasileidė irgi. Tas tankumas šitas 30 keli augalai valio sėjamas. 25 turi ir po to džiaugiesi. Tai važiuojam, žinok. O, šalia. Mes. Na, šitas susiskuta. Mano mašina. Paviršių 2,5. Mano mašina metalas, metalo laukia nepalikinė. Metalo laukia nepalikinė. Kokia mintis trešti, kad čia gal gražulis nusipirkti. Nieko, važiuojam, atidavinėjom sulfatą. 200. Kam pirmai? Kam tiek daug? Nu. Aš atsimenu, šičia buvo rapsas prieš... Kai pirmą kartą buvo rapsas čia prieš 3-4 metus, paklausiau, koks kiek čia maždaug pagal potencialą šito ir to lauko. Jie nėra baisiai skirtingi. Vat Kažkiek. esmė, kad yra skirtingi. Yra. Vat esmė, kad Čia žemės dirbimas, ta prasme, čia pati sėjomena kitokia. Bet ten kalnukės, va toks takukas yra toks jau... A, ten durpė. Peinas, ten Ten durpė duobės, yra. nu. Čia yra toks vienodesnis. Bet ar klausimas, ar tu nemanai, kad mes pasileisim šitą vietą jau? Nu šitą dalį tai reikės pasižiūrėti, žinai. O tai čia dabar Kaip biškelį Latrelas, pakils? Arzoro. Čia klausimas, jeigu variantai bus, tai bus du, žinai. Ar bus arba Lantrelas, arba Korvetas. Jeigu bus tik tai Ramunė ir Gegelė, tai su Lantrelo važiuosim. Ten 120-150 gramų. O jeigu rasim ir lipai po laukia, tai normaliai prasėsim, tada su Korvetu. Pradžiai tai žinai, pradžiai apie tręšimą, o apie purškimus kitą savaitę. Prasminus pasiruošt bent jau. Nu bent jau ieškoti cheminės kastuvės. Jo, bent jau pasiruošti viską, susidėliot. Vabalinį susidėt tada bus. O čia veislė. Nepasiruošti, sakykim, Braitas. Braitas su Enzūriu. Bet kviečiuosi iš karto, va. Iš karto šlaukiau. O kviečiai matosi, kad per didžiasias šalnas, žinok, nebuvo pastoviai pridengti irgi. Visiškai. Aišku, žinai, 10 val. Ryto nėra ko norėti šlapę, nes buvo šalnos turėtų, ne? Jo. Nes pavirintas ir Braitas, bet šiaip gerai pražiemojo. Jisai daug kur. Viskas kol kas su potencialu. Varkoj. Bet va, irgi tik tos mažytės dar pradeda. Nuo pietų Lietuvos stabiliai. Jeigu augalai taip pat panašiai atrodo, tai šaknų sistema savaitėlė nuo lengvesnės žemės. 3,9. Jau pašilo per 1,5 laipsnio per valandą laiko. Gut. Nu, čia kasas numatytas, aš įsivaizduoju, pirmas. Tai va, tu esmė, kad visų numatytas. Tai gerai, kai kasas numatytas pirmas, tai viskas yra tvarkoj. Tai manau, kad dar šiandien su kasu ir aštuoniais skausiai nevažiuosim. Bet apie rapsą tai rasim, manau, ką daryti šį savaitgalį. O šitaip realiai tai nereikėtų palikinėti kukurūzų ražienos. Žinoma, paskutiniai metai to durno įsipareigojimo ražienos, kur per žiemą, bet čia būtent pati palankiausia terpė ir žiemoti kukurūziniam ugniukui. Tas kenkėjas, kuris išgręžia skylę, kirminas būna viduje ir kukurūzas po to lūžta, nepriklausomai tik tai virš burbolės ar po burbolė. Bet kai yra ta programa ražienos per žiemą, nu, baigėsi. Jinai pas daugumą ūkininkų, tai čia kaip ir kito sprendimo nebuvo. Tai prieš miežių sėją tiesiog įsivertinti, pasižiūrėti, ar ne. Aišku, skutimas bus daromas, nors ir bus sėjamas su Enzūriu. Greičiausiai vien dėl to, kad nelabai tolygus dirvožemis šitam lauke. Bet reikia įsivertinti, ar prieš skutimą nereikėtų ir prasiglifosuoti. Yra kai kur miglė viena kita po pernai kukurūzų. Kai kur kažkokia Ramūna, bet pernai su herbicidais. Kaip ir matosi, kukurūzuose didelės problemos nebuvo. Kai kur viena kita važliūgė pagėvinusi, tai vien dėl to norėtųsi prasilėkti. Kas pigiausias variantas, kažkoks vienas kitas židinys įsimetęs. Šiaip daugiau mažiau pakankamai švaru. Tai žeminiai miežiai su Enzūriu irgi toksai variantas, žinai, kad daug vėl šitą vagutę prilaikė ir matai, tas miežis net mažiau pakastas negu kvietys. O šepetys tai neblogas. Aišku, tų žeminių miežių nėra daug labai Lietuvoje.
Nėra daug, žinau, kad matematika su jais, jeigu žinai, taip skaičiuoti pagal supirkimo kainą, matematika net ir kitose rajonuose, ten 7 tonos nemandrai skaičiuojasi irgi, va, tik tai nors ir miežius su tokia biomasė. Šiaurės Lietuvoje. Augalų užtenka? Augalų sočiai, čia labai sutrašimų. Čia tai sutrašimų bus viskas labai paprasta. Šalnas praeina 300 litrų kasų kartu su tiosulfatu ir viskas. Problema kokia? Neišėjo dirvinio šitam lauke nupurkšti. Tai reiškia, iš vis rudenį joks herbicidas nepurkštas. Tai jeigu neišėjo dirvinio, tai yra tokių lopų, kur džiaugsmo labai didelio nėra ir jau iškart matosi rudenį. Tas kokių 2-3 kvadratinių metrų grojelis sužliugę. Ir kur jos nėra, tai rapsai visiškai skirtingi. Dydžių, išsivystymo ir visaip kaip tu nori. Aišku, sužliugę pavasarį nekovosim, yra praktikos, kur mums tekia ją akėti, emzūriniai sėjoj. Nu, tokio agresyviai laumetrinė, tai gal ne, turbūt šis būtų ten tom kryptim paeinant, tai būtų jeigu patilas. Bet tai čia pati baisiausia vieta. Čia baisiausia turbūt, nu, tokia vieta. O toliau tai... Čia bus įdomesnių purškimų. Prasidės kurvetas kartu mišiniuose. Reikės padėlioti šiek tiek kitokį netradicinį sprendimą. Bet jau šaknų dar, nors ir rapsas atrodo tikrai tolygiai nėra. Nu, bet nestandartinė situacija, vienintelis ūkio laukas, kuris rudenį nematė herbicido. Tai reikės truputėlį pastarkyti vieną kitą vietą. Tai šitas, čia, iki čia viskas su laumetru, ne? Čia matai, dar ir tarpuliai, va čia dar. Jo, čia laumetris keliauja. Laumetrinis. O čia vamzdūris. Bet tai kuris buvo? Tas buvo žalesnis ar šitas rudenį labiau? Iš pradžio šitas, o po to šitas nugeltonavo, nes onas dar žaliavo. Tam kažkaip pazutas. Nors veislė ta pati. Jo. Ir herbicidas ir čia nebuvo. Purkštas turbūt, ne? Ar buvo? Čia gal buvo? Šitam buvo? Man atrodo, kad ne. Šitam ir tam nebuvo. Net turiu rudeninį video, žinau. Va, tai reiks pasižiūrėti šitai vietai. Bet šio faktas tai, kad bent jau taip nuo pradžių, kas matosi, žinai, tai čia tai irgi reikės korekcijos po dirvinio. Bet turbūt buvo purkštas dirvinis, žinau, žliūgas nėra. Dirvinis tai gali būti, kad bus purkštas. Jo, čia dirvinis. Ne. O klausy, čia nedanau 6 kartais? Čia ne žemaugis? Jo. Nes, nu, pakol kas tai jisai čia dar visiškai. Ai, o galą 3 metus kita buvo baigta, kad pinigai tai manau, ko buvo baigta 3-3-15. Ai, nu tai čia tada irgi, žinok, reiktų įsivertinti. Gerai, kad anam lauko pusėje Jo. bus 2-0-6. Jo, šitas tai kai visada jisai dar kur tu? Gali plačiau iškiam? Jisai net dar kugelis nebus. Jo, jisai dar, žinai, visas jo ta mažiukas jisai va. Dar net į viršų nepradėjęs stypti. Nei truputėlio. Atrodo taip apgaulingai, ne? Iš viršaus toksai mažas augalas pasižiūri, žinai. Bet jau nebesmirda, kaip pavasaris mirda. Ne, viskas tai jau dabar tave. Vėl, bet šitas pamatysi, jisai pradės kilti 10-12 dienų vėliau negu anas. Nu, bet, čia galim. Jo, čia ten dirvinis. Jo, čia dirvinis nupurštas, viena kita ramūnė yra. Reikės persižiūrėti, žinok, ar nereikės aš su tuo piralidu prasitraukti. Tai yra va vietų, kur nesupurškimas va. Ant posūdio, kur nesupurkštė. Nu, vat kaip tik va ta vieta. Jeigu nesupurškimas būtų biškį linksmiau atrodytų be dirvinio. Toj pusėj. O čia bus... O čia jau šitas pasėtas ir su laumetru ir veislė kita. Kokį nors mažuką. O matai 303. Jisai net ir tas mažukas augalas, jisai jau daugiau startuoja šitoje vietoje. Bet kulturkis kartu. Kulsis tai kartu panašiai, šiaip jų branda, žinok, labai panašiai prieina. Tiek vieno, tiek kito. Ne, bet dar nėra, kad paaugęs, sakytum, labai baisiai. Viskas, važiuojam trąštis. Žemintis tręšimą. Važiuojam 200 sulfato, prasibarstam į tos laukus, kur galim dalį išvažiuoti.
Ei, man tai kitaip paklausi, kiek tu suplanavęs sulfato, tada atiduoti rapsą. Sulfato 100. 100, ne. Žinok, nepraslysi. Nes kai paklausiau, kokio tonažo reikia, ne, nu sako, nu 5, tai gerai būtų, kad būtų, tai ne, su 100 turbūt nelabai. Kad niekur nesidėsiteks, net ir su tijo sulfatu, kad prie kaso neprisikelsim. Va, laukuose, kur neužpurkšta pakampės, irgi atkreipkite dėmesį ir patys kaip purškite ir kitiem savo darbuotojams. Nu, negali tokių dalykų būti lauke, nes po to nuo visų šitų atrugėgelynų, aišku, dabar nusipurkšti kiekimės pavasarį, bet nuo viso šito grožio, kad ir per tuos kelius metrus, kur nepurkštas herbicidas, tai jeigu be pavasarinės korekcijos, taigi viskas keliauja ten ir vėl tos pačios problemos. Čia kaip per eilę metų susitvarkai laukus herbicidais ir labai apmažėjo piktžolių, tikrai viskas labai gerin. Atsiranda stebuklingo mintis paauginti kviečius su vykiais. Kaip ir viskas gerai. Net ir matematiškai. Kas labai nepatinka, tai piktžolių kontrolė šitame dalyke. Įsileidžia daug. Aišku, nieko baisiai ir nepritrešia. Kol kas ir vykiai labai gražiai atrodo. Pati pradžia. Kviečiai. O kokio kviečių veislė čia? Braitas. Braitas kartu su vykiais, ne? Nu irgi įdomus variantas bus, pasižiūrėt. Bet kol kas tai čia absoliučiai jokių darbų. O laukas probleminis, iš kurios pusės eilę metų žinomas kaip daugiausiai miglės turintis laukas ūkyje, turbūt daugiau. Nebent tas ten miške, kur būdavo, kur šernai visą laiką ištrita kažkiek tais. Tai rudenį važiuotas su komplitas, ne, tai DFF su flufonicetu ir dar maišytas etofomizatas kartu. Kaip dirviniam klausime. Ir labai, nes šiaip tai čia būdavo labai paprastai. Patalas visiškas, atini miglės patalas rudenį ar pavasarį, tada ten, jeigu tik tai rudenį susitvarkyti, tai būdavo ten incelo, ten ar brodvėjaus 260 gramų kažkiek ją prispausti, pridaužyti. Prieš vieną sėjomainą, prieš 5 metus čia su brodvėjaus maksimalia norma kažkiek tai anksti pavasarį purškiam, žiūrėjom kaip veikia ją ir kokio dydžio. Tai dabar matosi, kad pavienės jos yra, dėl to, kad jos čia tiesiog buvo be proto daug, bet labai nebaisiai. Labai nebaisiai. Tai flufonicetas, kol jisai dar yra kartu su etofomizatu, bet atkreipkite dėmesį prieš sudygimą, o ne ant sudygusių piktžolių, labai efektyviai veikia. Tikrai pakankamai neblogai, pašiaušalį kai kuriuose vietose nukabino labai gražiai renkas smilguolės, ten tada iš jūs problemų nėra. Bet ir va tokiuose laukuose, kur miglė yra labai didelė problema, labai gražiai su ją tvarkosi. Ne 100%, įsivaizduokit, kad čia turėjo būti visiškas patalas pagal tokį purškimą. Aišku, ir emzūrinė sėja su dirviniais turi savo žavesį. Pavienių kažkur tais yra, dar pavasarį irgi turi minčių, ką mes čia su jom darysim. Bet dirvožemis lengvesnis ir automatiškai baltų šaknelių ženkliai daugiau. Greičiau šylusi dirva, greičiau kviečiai kabinasi, bet va, lengvas dirvožemis, emzūrinė sėja, dirviniai veikia labai neblogai, bet jeigu ten kilimas be proto didelis ir žinai, kad problema 100% per vienus metus susitvarkyti pakankamai sudėtinga. Bet jau neigiamos įtakos derlingumui miglė nepadarys, taip kaip prieš tai buvusiuose kviečiuose, kai buvo atėję šitam lauke, tai dar porą metelių darbo ir neliks miglės šičia su žiburiu. Atveikos reikia dėti, pažiūrėk. Ką, lengvesnė žemė ir iš karto. Ir šaknis ilgesnės ir maisto medžiagos daugiau traukės. Čia anksčiau sėta ir biškį, ir daugiau nuvirinta. Bet kad nežinau, kad nuvirinimo didelio nematys. Lyginant su to lauku, kur buvo pirmas, čia mažiau pavirinta net. Labiausiai pavirinta, kur pirma. Nes tankumas tai matosi, kad čia toksai riebus tankumas. Tai pasitrešim rapsus ir iš karto galėsim čia, baigsim su rapsais, galėsim čia su kasu važiuoti drąsiai. Ir rapsam koks rešimas? Galutinį, Pirmas variantas labai paprastai, pasidarom 200 sulfato, o tada pasižiūrim, aš manau, kad tai bus jau po lietaus kitos savaitės, prieš pat atšilimą atiduodam apie 300 litrų kaso kartu su tijo sulfato ir kitais priedais, kas gausis apie 156-100 šiamyklos medžiagos 5, tai užteks. Užėsim tik iš kelių hektarų. Tai čia po dešinę
10 laumetrių. Bet žiūrėk, gal net ir matosi, kad truputėlį lapai labiau į viršų, va čia, va, agresyviau, kur pasėta. Jo, grinai, nors tas net atstumo, jeigu, aišku, ten yra atstumas mažesnis, bet... Jo, matosi. Čia grinai tas toksai agresyviau ir lapija tokia, jinai į viršų labiau išeinanti. Kastuvą nepasiėmiau. Išrausim ar ne? Pabandom. Tikiuosi, kad ne. Išrausim, būtinai. Tai va, laumetro šaknelė. Parinam žurnį, pabandysim išlūpti. Pavasarį dar fainai, įsiraunam šitoje vietoje. Čia jau žurnį. Tam žurnį, kur irgi kažkur keistom. Aha. Dviem rankom. Ten, žinai kas paprašiau, ten kaklelis buvo labiau pakilęs. O. Amzūris, laumetris. Skirtumo kaip ir kardinalaus kažkokio nėra. Rapsas kaip rapsas, ne? Manau, kad tabi geras. Geras, bet kaip pernai, vat, po sniego 3-3 gal kažkiek šuto labiau, kai kuriuose laukuose. Šiemet 17, be sniego. Aš įsivaizduoju, rapsą reikia šiandien vertinti tokį šaknį sugino, ne lapus. Taip. Tai, bet pagal lapus, pavyzdžiui, Amzūrė pirmą buvo gražiau, tada suslygina, o prieš žiemą laumetis padarė geriau. Bet ar nebuvo tas variantas, kad laumetrį dar to azoto pridėjai? Su laumetriu, ne visur, ne? Bet šičia? Šičia matau, kad nedėjau, žinau. Nebuvo? Jo. Bet aš palyginau, kur nedėta. Tas man teisėjas skirtumas. Jautės. Palauk, 2 kartus reguliavom, ne? Jo, bet taip. Deja, bet taip. Su vienu tikinau, su vienu nepraslydo. Tai žinai, pabandom dar vieną išrauti. Vieną. Turi čia tų augalų, tiesiog. Užtenka čia tų rapsų. Bet čia, kada jie buvo šito lauko? 16-17. Nu, tai pagal mane. Be šansų. Tai šaknių suginės. Šitas? Nu. Čia reikia, žinok, pasižymėti vien dėl to, kad pasižiūrėti, kaip jisai ataugs. Šaknį tai jisai tikrai užsiauginęs. Normalią. Galima pasižiūrėti, kiek čia gaunasi. 3 semai turbūt. Paliekam šoninį. O, dar šoninis iš pačios išėję. Ir kas svarbiausia, visi tokie augaliukai. Čia 32 uniteto balai žemai. Kiek čia buvo uniteto balą? 32. Bet ar čia palauk, nebuvo dobilai, kviečiai ir dabar rapsas? Ten čia buvo, šitoje vietoje buvo net nes dobilai, čia buvo... Raičinsvidrė? O ten dobilai. Ai, tai čia Raičinsvidrė, ten dobilas buvo. Aš šitą gal turiu dobilai ir dobilas. Aš dabar nepasakyti, kurioje vietoje. Lauko žinau padalinti. Jo, nu nors kaip susilaikyti, žinai, ten tą variantą, kur norisi, o šitas dar gražesnis, ir šitas dar gražesnis, ir šitas dar gražesnis. Visi taip. Ant 2 tonų veža ir tokia žemė. Ant 2 tonų? Nu, blemba, 2 tai tikrai turėtų būti. 2 tai tikrai turėtų būti. Man patinka, žinai, kad tas tankumas, kad jau kai sėjom tas 38, jis dar biški toks lieka. Kiek čia realiai mes turim dabar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, tai nepilna, reikia trečią skaičiuoti, kas 3, ne? Tai 17, skaityk 17 augalų, tai kai kur 25, kai kur 12, pats gazas. Nu ir visi kai vienas. 100%. Čia už porą savaičių geras vaizdelis bus, kai pradės jie kilti į viršų. Bet paberas irgi reikės kabintis. Nu, ta prasme, ką reiškia nejuokauk. O tai ką čia su šitais darysim? Pasižiūrėk į ten vaizdą. Tai aš matau, nu, bet tai vis tiek tau išlys. Tai čia prisidėti 0,3 kokios fuzilado ar kažko su pirmo purškimo, tai dar taip ar taip turės. Nu, jeigu dabar pradėsim ir ramunį ieškoti, ne? Kur vieną kitą prašokusią po dirvinio. Tai va čia klausimas, kuris bus brangesnis. O graminicidą, tai tikrai tema
Man labai patiko irgi vieno agronomo pastebėjimas, sako mes, va, žiūrėkit, kur lipikėlis yra. Man labai patiko vieno agronomo tema, sako, kad stengiuosi visada rekomenduoti graminicidą prasivažiuoti pro žieminius rapsus arba pro kitus ten viskilčius augalus, pro pupas, ne, žirnius pavasarį, bet kuriuo atveju, net jeigu kažko nesimatom, nes vien dėl to, kad tai kokia svidrė, tai kokia dirsė, tai kokia smilguolė, gal kažkoks pašiaušėlis, sako, ir bedykstantis ar išlindas, tai ten už kokius 7 eurus gali susitvarkyti su vienskiltėm, o jeigu tik tai kažkur prasileidi, kviečiuosi jau į 20 ar 35 eurus. Tai šiaip šitą temą, kad bet kuriuo atveju graminicidas į žieminius rapsus pavasarį man visai patiko, ypač tose vietose, kur yra probleminių. Bet va, žiūrėk, viena kita ramūnė, iš kur gegelė, ramūnė, čia durpynas, matai, šitoje vietoje. Ir iš karto dirvinis užėjom. Ir va tokia žemė lengvesnė, į priedurpį traukianti, va. Ir automatiškai, kur dirvinis nepakabinės tos ramūnės yra, net nelabai reikia ieškoti. Va, šitoj vietoj. Žinai, arba čia selektyviai, arba gausi remontuotis konkrečiai. Nes aš žiūrėjau praėjusią mūsų rudarinę laidą, tai šitas laukas buvo pats pirmas. Pati pirma ir pakankamai ankstyva žieminių kviečių sėja, rugsėjo 5 ar 6 dieną, man atrodo, prasidėjo. Čia buvo neglifosuotos paberos antrą kartą, labai anksti buvo neglifosuotos, vėl pridygo ir tada su paprastu dviskilčių herbicidų buvo išimta. Tai bet va, išvada vis tiek ankstyviausia sėja pašalo ir pašalo tikrai matosi daug ženkliau. Iš rudens šaknų sistema suformuota tikrai stipri. Po 3 ūglius irgi suformuota, bet ant žeminės dalies pavirinta. Matosi, va, gali biškai palaikyti? Greičiausiai bus ir kenkėjas viduj, ankstyvoj sėjoj, muselė padėjusi viduj, va. Matosi. Tai ankstyva sėja, savi pliusai, savi minusai. Aišku, savaitės laukas atrodys geriau, bet vėl kenkėjai, kurie kažkiek tais praretina, kažkiek tais ant žeminės dalies ir šalna nusinešė. O veislė, palauk, kuri čia? Asori. Kaip? Asori. Asori, ne? Ankstyvos sėja. Ankstyvos jos turbūt patys ankstyviausiai, kur mačiau, tai taip geriausiai tą šaltį artistas atlaikė, kur tai vos ne rugpjūčio mėnesį. Ne vos ne rugpjūčio vidury pasėt. Bet ir čia viskas liuks. Amzūrinė sėja, didelės rapsų paberos į neglifosuotą. 2 eurai susirinko jas. Žiemą nieko neliko, viskas valio. O Latvijos pasienis maždaug įsivaizduojat, kiek laukose drėgmės. Keičiasi reljefas, kalneliai ir baisiausias ūkio durpynas. Sveikite rapsai, turiu ranką. Lekianti durpė. Bet šičia sniego nebuvo visai, ne? Ne, nulį. Ir šalčia čia buvo gal apie 18-19. 19 šalčio, be sniego. O veislę atsiminti šitoje vietoje kuri? O bent jau atsimeni, kurias veislės ėjai pernai? Čia šitam laukia aš turiu nusiplanavęs. Kiek tu čia įdėjai? Ko? Veislių? 3. Va, durpė. Visiškas durpynas, minus 18. Galai sveikučiai. Bet bemba, baltų šaknų, tai nieko mandarinų jų irgi nieko dar nėra. Durpynų turėtų daugiau būti pasipilti. Man atrodo, sustabdė tie šalčiai. Jis buvo taip įsilkero, jis lapai va atrodė. Ne, tai matosi, tai matosi. Gava, jis pakėlė auksinį. Ne, tai matosi, kad tos biomasės, žinai, sočiai priauginta. Bet net ir centriniai nepažeisti, viskas tvarkoma. Tai, palauk, 2 kartus stabdė pernai, ne? 2 stabdė. Jo, viskas veikia. Aš jau galvoju, sakau, kodėlės suprastys, a čia tai sakau, pistaja.
Jo, iš toli pasižiūrėjus, tai atrodo, kad nieko nėra, bet kai pasižiūri iš arčiau viskas sveika, gera ir gražu. Jeigu šitą durpę išgyveno lekianti, tai... Jo, tai jeigu prie minus 18 čia rapsas atlaikė, tai visiškai be streso. Kalnai žaliuoja, nu čia dar... Čia žalia irgi už savaitėlės bus. Gerai išsišakoja šis metas, ne? Bet aš sakyčiau, kad mes per anksti dar trumpinam, reikėjo gal vėliau. Nu jau. Noris kaip pasuvalkus, kai ištraukti tokį, sakės, pabroką. Šitą. Ne, nu tai išsiretink viskas, gali biškai palaikyti? Git. Filmuot? Tai jo, filmuoja, viskas čia gerai. Ai, filmuot, bet Aišku, filmuoja. Kameras nematau, nieko nėra. Tai nesvarbu, mirksi žalias. Pasižiūrėt kaip durpiai. Rapsą? Gerai. Jo, kaip šitam durpinė, tai... Tai mes ataudu kalbam. Eiliniais metais, jeigu kas prabagatės, tai senas Galvanauskas. Nes rapsas atvežė 70 eurų. Kai pernai man 12, tai... Pasidalinote, ne? Pusišką skolį. Irgi variantas. Bet gerai, gražiai atrodo. Mano skandagrinė linčia. Aplinkui, ne? O kas kebeliuose pasėta? 303, 315 ir Herkus. Kai šitie kalnai, kai eini pavasarį ir matai visus šitus kalnus, visą tą reliefą, kad nėra nei kažkokių pakitimų, nei plikių, nieko, tai šypsena veide. Bet šlapia čia sukaso, tai dar ne fontanai būtų. Kaip? Rankom? Jo, kalniukai gražiai atrodo. Braitas irgi. Bet... Labai įdomu, kaip per kamerą matysis. Pioneros PT315, kitas hybridas ir žiemojimo klausimas. Irgi žemė link durpės panašiai. Išgyvena ir čia. Tai tiek, kad daugiau biomasės likę šitam žemė, tai aišku, lengvesnė. O, šakninio paslėpta stroblio. Nemažai durpinėliuose yra šito džiaugsmo. Metrapsiekas labai gražiai įsivystęs. Matau, kaip užbrėžta. Matosi linija, kad labiau pašaldytas negu tas. Nu, 18 turi savo žavesio. Bet ir šiauriniuose Lietuvos regionuose rapsas atrodo puikiai. Paberes kartosim su pirmo. Ten toliau visur braitas, su fokusu, mėšlas, pilnos technologijos, tręšimai, visi bairiai. Nu, po žiemos atrodo taip, ne, durpinėlis pražiemojo. Čia su SZ, kur rugiai pasėti. Nu, už 3 savaičių vaizdas apsivers, čia viskas išblednės, ten pasidarys žaliau negu čia. Įdomu, net ateity parodysim, bet čia bendras kontrastas, ant kiek rugiai pavasarį startuoja ir koks vaizdelis. Visi norėtume tokį vaizdą turėti, jeigu jisai toliau nenueitų velniop, ne? O ten labai neblogai pražiemoja, net ir durpynai likę, vos pašalę, bet minus 17 be sniego turėjo žavesio ir šitos kažkas. O, į vakarą, bet irgi nieko mandro, žinok, iš ryto buvo 3 po tų šalmų, dabar vakaras 10 cm 6,4. Rapsas irgi gražiai pražiemojęs, irgi Pioneros 315. Gražiai visur labai panaši situacija. Rapsas gražus, kviečiai irgi darbo sočiai. Čia rudenį buvo labai didelis irgi posėlis, užaugęs, bet kai labai jau pradėjo intensyviai žydėti, pravažiavo su Rolmako tokiom agresyviom akėčiom, kur priekį su peiliais yra ir visą susiguldė. Tai čia turbūt bus paprasčiau nusiglifasuoti ir važiuoti sėti tiesiai, kai žemė pradžius, nes irgi dirvožemis lengvesnis. Tai matosi prieš 2 metus buvusi rapsų pabirų nemažai pradygusi, ne piktžolių, buvusi kažkur tai kviečių pabirų, bet viskas, kas buvo posėlyje ir tos paviršiaus
labai gražiai susmulkinta, sutrūnyja. Turbūt neįskutimo net nereikės, kaip pradžius trauksim tiesiai. Tai kol kas mintis, net ne su paprastais kembridžiniais volais, o jeigu įmanomas, su laisvais peiliniais volais, kai pradeda žydėti, tos posėlius susiguldyti ir linai tikrai daug labiau patrūnyja negu palikti stati per žiemą. Tai apmąstymų kitiem metam žinoma, kai prasidės sėjos, atvažiuosim, pasitikrinsim, pasižiūrėsim, koks tas vaizdas bus iš tiesų. Laukelis, kur praėjusiai rudeniniai laidoj kviečių sėją paleidinėjom, skirtingas normas taikėm. Ir gylį kas 5, kas 10 hektarų, kaip tik tai dirvožemį pasikeičia, žiūrėjom. Tai nėra labai ką pasakyti. Kalniukai, viskas labai gražiai, tolygiai, daug darbo įdėta, iš pamokų pasimokyta ūkyje. Tankumas, valio. Iš agronominės pusės apie kviečius čia ateinančiamis dienomis. Šičia pirmadienį krituliai, po to tik tai pradžiūvus. Niekur neskubam, nes važiuojam kartu su skystomis trąšomis, startinis azotas. Tankumas labai didelis. Važiuojam, dar pasižiūrėsim į tą kalvotą žieminių rapsų masyvą, kad pagauti jį bent jau bendrą vaizdą, kol saulė dar nenusileisdo, nes visgi ne vasara. Pavasaris pakankamai anksti. Jinai leidžiasi už šitų kalnų, nelabai ką ir pamatysim, ypač per kamerą. Čia, valio, kviečiai atrodo super. 3 skirtingos veislės, kol kas skirtumų kažkokių vizualių nėra, labai gražiai pražiemojo. Kad iš šiaurės rytų Lietuva, čia biškelį gal daugiau sniego buvo per tos šalčius, bet puikiai. Kol kas turime tai, ko pernai labiausiai trūko, dėl labai didelės perteklinės drėgmės. Turėjom pavasarį netolygius pasėlius. Dabar pasėlių tolygumas yra ten kažkur va, viena maža balelė. Bet čia jau tvarkoma melioracija. Na ir va pats sunkiausias molis, man čia turbūt vienas iš sunkiausių, kurį man teko matyti čia Rokiškio pusėj. Ten jau grynai Latvijos pasienis. Ir čia tas visas žieminio rapso masyvas, kuris dygo keliais etapais. Labai įdomus tie augimo reguliavimo sprendimai buvo, atsimenat, praėjusioj laidoj, kas matėte, irgi diskutavom. Čia tikrai retesnis, bet tie augalai, nežinau kaip kamera, vis dėlto vakaras jau saulė leidžiasi. Bet jeigu jau per tokį atstumą matosi per masyvą, kad viskas žalia, tai kaip ir lapijos turbūt čia jisai pasilikęs apie 75%. Na įdomu, vėl dirvožemis šaltesnis, dieną maksimum 7 laipsnių, šaknų sistemos šiaurės rytų Lietuvoje, žeminiuose rapsuose, lengvose dirvose, durpynuose kažkiek, bet šiaip baltų šaknelių nebaisiai, va, pati šlapiausia tą žiemą pamirko, ten kur pamirkimas buvo. Tai tokie pridusę, nedidelis plotas, šiaip visas laukas. Skustas su džokeriu, su fokusu sieta, gražiai atrodo. Įdomus drėgmės kiekis Lietuvoje. Kai kur teko net ir pravažumo testą šiandieną pasidaryti, bet čia labiau Kupiškio pusėj, Rokiškio pusėj, tai va ir laukus su mašina galima technologiniam vežėm pakankamai lengvai važiuoti. Tai ta diena tokia įdomi. Labai smagu pamatyti vaizdą, kurio pernai metais trūko, tai trūko tankumo. Aišku, beproto didelis sniego kiekis. Šiais metais jo buvo labai mažai, bet jisai buvo laiku. Ir šitam krašte matosi, kad žalna iš viso, ta šaltis žalos iš vis nelabai padarė. Iš agronominių dalykų apsitarėm pirmosius tręšimus skirtingose ūkiuose. Visur, kai tik bus įmanoma, na, šiandien nelabai, dar kai kur slidinėjom, rytoj vėjas iki 15 metrų per sekundę, tai su sulfatu nevažiuosim 36 metrais. Pirmadienį rodo lietų, rytoj dar iš šito rodo šalną, tai kol kas pagrindinius darbus atidedam. Kol kas panašu, kad kartu su pavasariu ateis ir šiluma į Lietuvą, tai kitą savaitę planuojam pradėti barstyti sulfatą, kai tik tai bus įmanoma važiuoti žeminiuose rapsuose, na ir prasidės kasas priklausomai nuo to, jeigu tai bus pakankamai ankstyvas tręšimas.
Tai kviečiuose 150 kasų kartu su tiosulfatu ir su skirtingais priedais pagal dirvožemio pH-us. Jeigu tai persivesi balandžio mėnesį, tai startuosime su 200 litrų kaso 10% tiosulfatų išlaikant ten, kur su skystom trąšom. Birios trąšos ir apsus šiam momentui planas priklausomas sulfatas 200-250 ir tada birios tai 200 salėtros ir paliekam dar vieną tesbutonizaciją, jeigu su skystom. Tai kasas kartu ir sulfatas panašiai per 1,5 savaitės visą suvažiuos, tikrai neskaidysim, nes žieminis rapsas labai stipriai pašokęs. Labai gražiai atrodo. Pasidėliojom pirmosius purškimus. Kitą savaitę, jeigu dar neatšyla, tai dar kitą arba savaitgalį žiūrėsim paslėptos straublius, tai kartu pirmos mitybos su paslėptos straubliais, jeigu temperatūros atšils, tai net ir su pabirų pamastymais, kai kur jau, jeigu bus 15 dienos metu 14 ir korvetas, kai kur ir kartu su fizuladu, skirtingomis normomis pagal piktžolėtumą ir piktžolių įsivystymą, kartu su mitybiniais komponentais ir deriniais prie insekticido, kur jau patikrinti ir tikrai žinom, kad galima jos maišyti, bet vėl čia visada reikia pasitarti su konsultantais, atkreipkite dėmesį. Ir naudokite tik tai patikrintus gamyboje mišinius. Kviečiai, pamatysim, kas bus šiai dienai, vėl tręšimas, su biriom kitą savaitę, su skystom gal net ir dar kitą išvažiuosim, nėra kur skubėti ten, kur tankumai pagauti, na, tankumas visai neblogas. Šiandien tiek labai trumpai, pažiūrėsim, ką pavyks išsikarpyti. Manau, kad už porą savaitėlių grįšim būtent ir pradėsim savo laidą nuo šitos pusės, nes šitom krašte ne saulėlydžiai, o saulės tekėjimas yra pats gražiausias. Tai visiems gražaus starto, visiems įdomios savaitės. Užsukite į ką pasėsi parodą. Kaip pat, kai užsuksite į parodą, tai antrą parodos dieną, 4 rūmuose, 214 auditorijai. Iš ryto 11 val. Vyks labai įdomus renginys. Tai docento Vytauto Leko monografijos kukurūzai pristatymas. Tai kam rūpi šitas labai gražus ir įdomus augalas, kurio Lietuvos laukuose vis daugiau, kam įdomu susipažinti su mokslo naujovėmis, juos auginant. Tai užsukite, žinoma, atkreipkite dėmesį, kad tai bus parodos metu, tad užsukite šiek tiek ankstėliau, tam, kad rastumėte, kur tą mašiną pasistatyti ir spėtumėte aplankyti ir kitus parodos dalyvius. Tai apie porą valandų trukstantis renginys, kuris bus tikrai pakankamai įdomus ir gausios informacijos. Tai gražaus jums pavasarinio starto, susimatysime greičiausiai už kokios 1,5 savaitėlės. Pasižiūrėsim, kaip viskas juda vidur Lietuvoje, kur darbai jau yra prasidėję prieš savaitę, kaip ir minėjau, šį savaitgalį ir susiję jau pajudėjo. Gal matysime net ir pirmosius sudygusius vasarinius. Tai iki.